Tai ką, sveiki visi patys kantriausiai, kurie sulaukėte paskutinio pranešimo. Aš esu Edita Senkušimkutė ir pakalbėsiu šiandieną apie sąmoningą badavimą iš mokslinės pusės, kokie yra faktai. Ir taip pat pabaigoje galėsiu pasidalinti savo asmeninę patirtimę. Bet norisi, kad jūs turėtumėte to tokį platesnį suvokimą, kas yra tas badavimas, kokių versijų yra. Ir kažkaip noris taip nuotaikingai pradėti, kad meškos ir voverės hibernacijos, tai yra žiemos miego metu, jos nieko nevalgo, negeria, nesišlapina ir nesituština. Ir visi procesai jų kūne sulėtėja keliems mėnesiams. Taip pat atkreipiu dėmesį, kad paukščiai migracijos metu nuskrenda 100 kilometrų, nevalgia ir negeria. Tai čia toks, kad prisiartinti savo, kad tikrai galim būti ir mes be maisto. Tai angliškai fasting, tas žodis, mes jį paprastai išverčiam kaip badavimas. Bet iš esmės fasting mes galim išversti ir kaip pasninkavimas. Todėl ieškant literatūros apie badavimą, tai va tas labai dubliuojasi pasninkavimas, badavimas, nes kai kur, sakykime, tose moksliniuose straipsniuose kaip ir kalbama apie badavimą ar fasting tarsi, bet aiškiai matyti, kad kalbama tiesiog apie dietą, apie mitybos sumažinimą. Bet kokiu atveju, nors yra tas toks tarsi žodžių nesusikalbėjimas, mes supraskim, kad tai, apie ką šiandien kalbėsiu, tai yra sąmoningas badavimas, kada mes nevalgome maisto, todėl, kad norime savo kūną sveikatinti ar dėl kažkokių kitų priežasčių, bet tai ne tas pats, kas badavimas dėl nepritekliaus. Anglų kalboje tai yra atskiras žodis, starving. Tai tiesiog noriu tą tokį atskirtinumą, kad jūs turėtumėte suvokimą. Badavimas arba pasninkavimas daugybę metų buvo naudojamas skirtingose kultūrose, apsivalymo ir apie tai mes kalbėjome ir diskusijoje. Tai kaip pavyzdžiui apie tą tokį pasninkavimo maisto susilaikymą, tai senovės romėnai skaitė, kad valgyti daugiau nei vieną kartą per dieną yra nesveika. Prie to sugrįžtam po daugybės metų, bet vėlgi kalbam apie protarpinį nevalgymą. Dauguma religijų, skaitant krikščionybę, islamą, praktikuoja pasninkavimą, tai yra sąmoninga susilaikymą nuo maisto, tai gali būti įvairiai, vat, kaip jis sakiau, gali būti dėl sveikatingumo dalykų, gali būti dėl religinių sumetimų, bet kokiu atveju tai yra naudinga mūsų kūnui. Ir nors badavimas nėra naujovė, tačiau sveikatos srityje apie badavimą vis dar, sakyčiau, nedaug kalbama. Ir savo šiandienos pranešimu noriu tiesiog supažindinti su moksliniais faktais, kad jūs prisijaukintumėt labiau tą badavimą, kad jis taptų artimesnis, nebekeliantis baimio ir pabaigoje tiesiog pasidalinsiu dar asmeninę badavimo patirtim, nes pati badavimus nėriau ko gero prieš kokius 9 metus. Tikrai esu badavusi ir 10 dienų, ir trumpesnius periodus, ir organizmas tiesiog prisipratina ir lengviau tampa tai įveikiama. Taigi tai, ką aš skaičiau mokslinėje literatūroje ir ruošiau, kada jums skaidrės, tai buvo tokie labai savi dalykai, kurie man puikiai pažįstami. Labai gera ta man frazė patiko, kad mūsų genuose įrašyta pasninkavimo programa. Persirimo irgi. Dabar mes ant tiek esam priklausomi nuo maisto, kad labai dažnam išgirsta badavimas ir ta reakcija būna žmogaus, kam tau to reikia, kodėl tu turėtum badauti. Ir net nesusimasto, kad yra tam tikri pliusai ir išvalgos, kaip tai veikia mūsų organizmą. Tai apie tai mes pakalbėsim šiandien būtinai ir daug pakalbėsim. Bet visų pirma, norisi, kad irgi turėtumėt suvokimą, o kas vyksta mūsų kūne, kai mes badaujame. Nes dažniausiai įvertinam, ar ne, kokie yra pliusai, kaip tai daryti, o kas vyksta, kada mes nustojame valgyti. Tai cukrus kraujyje ir insulinas pradeda mažėti, kai kam jau net ir po 6 valandų, kas ir šiaip kol mes miegam vyksta, bet ilgesnis periodas, tai kaip protarpinis nevalgymas, ten 16-18 valandų ir 24 valandos,
tai sumažėja maždaug iki 20%. Paskui kepenis pradeda skaidyti glikogeną, gaminti gliukozę, tada gamina naują gliukozę kepenis iš amino rūgščių, tai trunka nuo 24 valandų iki 2 dienų pradėjus badavimą. Po 3 dienų gliukozės ir insulino rodmenys išlieka žemi, tai yra apie 30% būna sumažėję ir alkio pojūčio nebelieka, mes nebesijaučiam tokie alkani. Pačioje pradžioje pirmosios 2 dienos, na, maksimum 3 dienos yra sunkiausios. Tada žemas insulino kiekis skatina riebalų skaidimą ir mūsų saugomi riebalai kūne yra skaidomi į glicerolį, riebalų rūgštis ir tas riebalų rūgštis kūnas naudoja energijai. Tuo tarpu smegenis naudoja ketonus, kurie yra gaminami iš riebalų rūgščių. Taigi badamo metu kūnas perina į būvį, kurio metu naudoja riebalų energiją vietoj gliukozės. Na čia šiek tiek tokie gal moksliniai dalykai, bet jie yra irgi pakankamai svarbus bendram suvokimui, kas, kaip, kodėl mūsų kūne vyksta, kada mes nevalgom. Kad tai nėra kažkokie negeri procesai, o kad tai yra normalus organizmo būvis, kurį laiką pabūti be maisto. Valgymas organizmui reiškia darbą, todėl sąmoningas badavimas mūsų kūnai yra poilsis. Taigi mes turim duoti savo kūną ir truputėlį ir pailsėti. Pradėsiu nuo tų mokslinių tyrimų, kur mums atrodytų iš pirmo žvilgsnio nuo tokia kaip ir tolimi, tai yra tyrimai su vienalaiščiais, bet nu, tai gyvybė vis tiek yra gyvybė ir tie procesai, jie vyksta panašus tiek pas žmogų, tiek pas pelę, tiek pas vienalašius. Na ir atlikus badavimo tyrimus su vienalašiais organizmais, kuomet jie buvo pribuojami nuo maisto, pastebėta, kad pailgėja jų gyvenimo trukmė. Pavyzdžiui, tam tikra kolibakterija ešeriuose buvo perkelta iš maistingo sultinio į nekaloringą terpę. Po medžiagų apykaitos pokyčių ši bakterija galėjo gyventi 4 kartus ilgiau nei įprasta ta laukinė tipo bakterija. Ir panašus tyrimai buvo nustatyti su kitomis bakterijomis, mielėmis, kam padvigubėjo, kam patrigubėjo gyvenimo trukmė, tai tokias vertingos išvalgos. Paskui mes perėsim prie tyrimų su gyvūnais ir su žmonėmis. Daugelis pelių negali išgyventi be maisto daugiau nei 3 dienas. Tuo tarpu daugelis žmonių gali išgyventi nevalgydami 30 dienų ir ilgiau. Tai realiai mums šitas dalykas, kad mes galim gana ilgai būti be maisto, suteikia galimybę turėti pakankamai didelį spektrą būdų, kaip mes galime badauti, kaip mes galim padėti savo organizmui valytis. Ir tų nevalgymo, badavimo, dietų formų yra labai įvairių. Tai pradėsiu nuo to, ką aš šiaip paprastai net nevadinu badavimu, tai tiesiog protarpinis nevalgymas. Man tai atrodo labai toks įprastas dalykas, kuris turėtų būti daugeliu kaip gyvenimo būdas. Bet tyrinėjant mokslinę literatūrą labai dažnai galima rasti straipsnėse netgi nu, taip į vieną sukeltą, kad ir protarpinis nevalgymas, ir ilgesnio termino badavimai turi labai panašų poveikį, pozityvų poveikį žmogaus organizmui. Taigi tų pačių protarpinių badavimų jų yra nu, skirtingų formų. Tai gali būti vadinamas pakaitinių dienų badavimas, kada nevalgoma kas antrą dieną. 5-2 dieta, tai valgyk, sustok, valgyk metodas yra, kada nevalgoma arba suvartojama mažai kalorijų 2 dienas tik tai per savaitę, tai nėra nuolatinai. 16-8, tas populiariausias protarpinis badavimas, tai paprastai yra 16 valandų nevalgoma, dažniausiai naktį, kol miegam, ir paskui valgoma likusias 8 valandas.
Dar yra tas vienos dienos badavimas, 24 valandos, kada nevalgoma, tai realiai valgoma vieną kartą per dieną. Tai pavyzdžiui, visą laiką pietus arba visą laiką vakarienė, tai gali būti propaguojama vieną kartą per savaitę. Kažkas tai pasirenka ir ilgesnį periodą, bet čia kaip pavyzdys. Tai, kas man ar irgi neką mažiau artima, Ir ką norėtųsi akcentuoti, bet gaila, kad nėra tiek daug tų mokslinių straipsnių, kiek aš norėčiau, yra apie prailgintą badavimą, long term fasting, kai nevalgoma daugiau dienų. 2, 5, 7, 14, 21 ir net 30 dienų gali būti nevalgoma. Tai yra tų skirtingų versijų. Ir tai nėra taip, žinai, kad daugelis žino Bregą, Malachovą ir viskas. Ten kažką kažkada paskaitė ir taip turi būti, nes taip buvo parašyta. Tai reikėtų galbūt plačiau pažvelgti, kad yra ne tik badavimas vandeniu, bet taip pat ir galimas badavimas su kitais skysčiais ir vis tiek kūne įsijungia tam tikri procesai ir tam tikros naudas, apie kurias mes šiandieną kalbėsim. Tai pradedant nuo to, kad, pavyzdžiui, badavimas pagal Buchinger Wilhelmi, tai kada vartojama iki 200-250 kalorijų per dieną ir tokiu būdu, ta prasme, mes labai labai mažai maisto, tai yra apribota mityba, bet valymasis vyksta. Jeigu mes paimsim, kada va, nu, diskutavom, čia keturiesio susėdė ir Vytenis Sinkevičius jisai užsiminė apie tą daoistinę kinų praktiką, bygų, važiui, pas mane Manteko šie tradicijoje vadinama pygų, bet tai yra, kada tamsoje žmogus ilgą laiką būna ir labai labai apribotas maistas. Tai yra ten po saujelė, pusirčiam pietum ir vakarienį, tai daugiau susiję su dvasiniu tobulėjimu. Tai galima tas tavą senąją tradiciją, kelių tūkstančių metų tradiciją, galima priskirti, kad tai yra panašu į tai, ką taikė gydytojas Buchingeris. Klasika, kas dažniausiai žmogus išgirsta badavimas, tai pagalvoja apie badavimą vandeniu. Nors iš tikrųjų, aš kada kalbu apie badavimą, tai dažniausiai aš pradu kalbėti apie badavimą, turėdama omeny, kad nevalgyti 3 dienas ar 5, ir visi man apipila klausimais apie protarpinį nevalgymą. Ir galvoju, kaip neįdomu, jūs taip bijot badauti. Iš tikrųjų, tai ten tiesiog šiek tiek gaunasi pastumdom mytybą, bet mes toliau valgom. Daug įdomiau yra nevalgyti 3, 5, 7 dienas ir stebėti, kas tada vyksta kūne. Tai vienas iš variantų, tai gali būti badavimas tik tai vandeniu, kada geriamas vanduo ir nieko daugiau. Tai gali būti irgi kelios dienos, tai gali būti kelios savaitės. Bet tai nėra vienintelis badavimas. Gali būti badavimas skysčiais. Čia šitas mano mėgstamiausias yra, kada geriamas vanduo, sultinys, nu ne tas iš kubelio, kada ilgai verdi daržovės išmeti, lieka mineralinės medžiagos vandenyje ir tą vandenį tada išgeri. Arbata, tai turime omeny žolelės natūralios, tai gali būti kokteiliai su vandeniu, kaip pavyzdžiui vanduo su trupučiu bentonito moliu ar obolių acto ir tai taip pat gali būti gyvendinama kelios dienos arba netgi ilgesnis periodas. Sausas badavimas, tai nu, čia kaip ir bet kuris iš mano išvarintų badavimo jums turi tikti ir lipti ir patikti. Nei vieną, žinai, čia neišskirčiau, kad va, čia būtinai šitą daryti ir jokio kitą. Man nelabai patinka šita versija sauso badavimo, nes yra tam tikri rizikingi tokie dalykai. Bet yra kas renkasi. Tai sauso badavimo, kada negeriami jokie skysčiai, labai atsargiai, palengva ir tikrai ne savaitėmis, o nu, vat, 3-4 dienos, švi žmonės pradeda nuo 1-2 dienų ir labai atsakingai grįžti iš pradžių prie skysčių, paskui jau prie maisto. Ir viena dar iš temų yra sulčiavimas, tai yra kada geriamos vaisių ir daržovių sultis, tai irgi galima tai daryti kelias dienas, o galima ir kelias savaitės. Ir visi šitie momentai, ką aš išvardinau, jie yra susiję su autofagija. Garsiai autofagija, kur japonų mokslininkas atradęs buvo apdovanotas Nobelio premija,
Tai yra procesas, kurio metu ląstelės save suvirškina. Ir būtent tiek protarpinio, tiek ilgesnio badavimo metu šitas procesas įsijungia mūsų kūną. Autofagija išvalo kenksmingus, toksiškus baltymus, netgi nužudo bakterijas ir virusus. Tai kaip atliekų perdirbimo gamykla mūsų organizme, kurioje iš atliekų gaunama nauja žaliava ir mūsų ląstelės atsinaujina. Dar mokslininkai išskiria priklausomai nuo sveikatos būklės, kokie gali būti badavimo tipai. Kaip pavyzdžiui, gali būti terapinis badavimas, vadinamas dar gydomuoju badavimo, kada badaujama, nes žmogus serga ir nori pasveikti nuo tam tikros ligos. Ir įdomu, kad 2002 metais vokiečių mokslininkai paskelbė pirmasias gairės gydomajam badavimui, konkrečias rekomendacijas. Prevencinis badavimas, kada nu, tiesiog nori mirti sveikas, taip sakant, išgyventi iki 100 metų ir daugiau. Tai tas vat, prevencinis badavimas, kada tu žinai, kad galbūt į kažkokią rizikos grupę gali papulti, bet nori išlaikyti gerą sveikatą. Sveikatingumo badavimas ar tiesiog badavimas neturint jokių medicininių intencijų, galbūt dėl dvasinio tobulėjimo ar panašiai, nes kas liečia tas tokias energetinės praktikas, qigong, judesys, reiki praktika, kada žmogaus kūnas yra švaresnis, toksinai nestagnuoja qi arba pranos judėjimo, tai tiesiog mūsų pojūčiai jo tampa daug aštresni, jautresnis organizmas yra tom pačiom meditacijom ir energetinėms praktikoms. Kas yra, sakykime, iš tokių vat, mokslinių straipsnių, ne populiariosios literatūros rinkau, o būtent iš mokslinių straipsnių, kas yra teigiama, kad sąmoningas badavimas gali prailginti gyvenimą, tai jau čia net pradedant nuo to, kur buvo išvalgos apie vienalašius, bet čia ir toliau bus dar šiek tiek apie tai informacijos, taip pat pagerina mąstymą, sumažina širdies, kraujagyslių ligų riziką, gerina neuronų plastiškumą ir atmintį. Žodžiu, tiesiogiai veikia mūsų smegenis. Pastebėta, kad net ir protarpinis badavimas arba nevalgymas gali sumažinti sistolinį kraujo spaudimą ir uždegimo rodiklius. Uždegimai susiję iš tikrųjų su daug dalykų, su chroniškom ligom, širdies ligom, su vėžiu, su reumatoidiniu artritu. Ir tai yra aktualu, kad tiek protarpinis badavimas, tiek ilgesnio laikotarpio badavimas gali padėti įveikti tą uždegiminį procesą mūsų kūne. Beje, buvo vienas iš tyrimų, kad taikant protarpinį badavimą vienerius metus buvo pastebėti geresni rezultatai, mažinant uždegimą nei trumpuoju laikotarpiu. Dabar, jeigu mes protarpinį nevalgymą taiko mėnesį, tai, nu, aišku, kad naudos bus šiek tiek mažiau negu kai ilgesnį periodą. Tai ilgesnį periodą visada geriau. Badavimas padeda kontroliuoti cukraus kiekį kraujyje, mažinant insulino rezistenciją. Pastebėta, kad taikant protarpinį badavimą sergantiems antrojo tipo diabetu, ryškus cukraus kiekio sumažėjimas ir pabadavus ilgesnį laikotarpį, 3-5 dienas, jau insulino faktorius gali sumažėti iki 60%, kur ten pirmąją dieną buvo 20%, paskui jau 30%, o kuo ilgiau badavim, tuo labiau mažėja. Ir kelios mokslinės studijos rodo, kad badavimas skatina augimo hormono gamybą, o augimo hormonas yra pagrindinis hormonas dalyvaujantis metabolizme, svorio metime ir raumenų auginime, kad ir kaip čia keistai atrodytų badauji, bet tai taip veikia. Klinikinės studijos parodė teigiamą protarpinio nevalgymo poveikį esant epilepsijai, Alzheimerio lygai, išsėtiniai sklerozijai. Tai yra, kada buvo tyrimai su žmonėmis atlikti. Kada buvo atlikti tyrimai su gyvūnais, tai buvo pastebėta, kad protarpinis nevalgymas teigiamai įtakoja Parkinsono ligą, išeminės širdies ligas, autizmo spektro sutrikimus, nuotaikos ir nerimo sutrikimus. Tyrimai su gyvūnais tai tokie labai įdomus, ypač apie ilgamžiškumą. Nes su žmonėm nu, taip sudėtinga, toks ilgas labai būtų tyrimas, kaip čia su to protarpiniu ar ilgalaikiu badavimu ir ilgamžiškumu.
Bet kada buvo atlikti tyrimai su pelėmis, pavyzdžiui, vienas maitinimas per dieną, ar ne, tai jau buvo pastebėtas išaugęs ilgamžiškumas. Gyvūnai gyveno 28% ilgiau nei įprastai maitinantis. Kitame tyrime apie protarpinį nevalgymą, tai gyvūnai gyveno net 83% ilgiau negu kiti gyvūnai, kurie valgė nuolatinai. Taip kad jeigu turit naminių gyvūnų ir taip išvažiuojat kažkur į kelionę ir jūs, oi, vieną dieną šuo nepavalgė, jam labai sveika. Tai va, tai kitame protarpinio badavimo tyrime su pelėmis, pritaikius 8 valandų per dieną mytybą, pastebėta, kad pelės buvo labiau apsaugotos nuo nutukimo, išeminės širdies ligų, kepenų suriebėjimo ir uždegiminių procesų. Dar keli tyrimai rodė teigiamą badavimo poveikį kovojant su vėžiu ir palengvinant chemoterapiją. Tyrimai su beždžionėmis parodė, kad 50% atvejų vėžiniai navikai sumažėjo, o tyrime su graužikais pastebėta 75% vėžio sumažėjimas. Bet mes suprantam, kadangi badavimas, sąmoningas badavimas, jis priskiriamas alternatyviai medicinai, tai aišku, su žmonėm tyrimų trūksta. Bet nu, apie tai vis tiek vis daugiau ir daugiau kalbama ir šiek tiek jų daugėja. Pavyzdžiui, su žmonėm, kas nustatyta iš vėžių, pavyzdžiui, 2021 metų tyrimo metu nustatyta, kad po 5 dienų badavimo tik vandeniu sumažėjo medžiagų apykaitos sindromas ir senėjimo žymenis. Toks badavimas gali būti sėkmingai taikomas prevencijai ir gydimui esant uždegimo sukeliamoms ligoms ir senėjimo mažinimui. 2008 buvo pastebėta pasninkavimo sąsaja su depresija, ten buvo tiesiog mytyba šiek tiek pamažinta, kad porcijos 25% mažesnės, bet jau po 6 mėnesių žmogus pasijuto laimingesnis ir depresijos sumažėjo simptomų. Dar protarpinis nevalgymas buvo pritaikytas daugiau nei 2000 moterų, kurios išgyveno krūties vėžio operaciją ir buvo pastebėtas padidėjimas atsparumui, kad vėžys nebeatsinaujintų moters kūne. Atliekant 24 valandų badavimą prieš arba po chemoterapijos, esant krūties vėžiui, tyrimais buvo užfiksuota, kad sveikos ląstelės buvo labiau apsaugotos nuo chemoterapijos poveikiui. Laikantis prailginto badavimo, kaip 3, 4, daugiau dienų, paprastai būna netgi ir mokslinio literatūroje tas pastebėjimas, kad na, rekomenduojame multivitaminai arba mineralai, aišku, nu, nesaujom, ribotas kiekis, reikia atsižvelgti į tai, kokia ta schema yra pasirinkta, bet tiesiog, kad nu, kūnas neitų į išsekimą, o kaip tik eitų į valymas efektyvų. Pastebėti teigiami pokyčiai žmogaus mikrobiome po prailginto badavimo, tokio kelių dienų badavimas, jisai padeda žarnyno mikroflorai atsistatyti ir ilgiau badaujant taip pat užfiksuota, kad organizmas pašalina daugiau sunkiųjų metalų per šlapimą. Nes būna kyla klausimų žmonėmo, kaip aš galiu išsivalyti tos sunkiuosius metalus, tai labai įdomu, kad per badavimą tai vyksta. JAF atlikto tyrimo metu nustatyta, kad laikantis 24 valandų badavimo tik vandeniu, jau kartą per mėnesį, čia visai labai retai, tik kartą į mėnesį, jau padidėja augimo hormonas, kuris skatina iš riebalų išgauti energiją, sumažina insulino lygmenį, kitų medžiagų apykaitos žymenius ir tyrėmėjai lieknėjo, o jų rizika susirgti diabetu ir širdies bei kraujagyslių ligomis mažėjo. 2007 buvo atliktas tyrimas su protarpiniu nevalgymu ir astma sergančiais nutukusiais pacientais. Tai labai įdomu tai, kad žmonės tiesiog pradėjo nebejausti astmos simptomų, kurį laiką pasilaikė to protarpinio tokio nevalgymo. Ir dažniausiai pas žmonės yra baimės, kad jeigu jie nevalgys, drastiškai mažės jų raumenis, nes ne tik riebalai, bet ir raumenis galvoja, kad nyksta, bet mokslininkai sako, kad
tai vyksta lėčiau negu anksčiau manyta ir saikingas badavimas bei lengvas fizinis krūvis širdies raumens galę net padidinti gali. Kam aš nerekomenduoju badauti ir mokslinėje literatūroje, tai sakoma, kad tiem, kurie vartoja vaistus nuo kraujo spaudimo, nes kada badauji, tai tas kraujospūdis sumažėja ir tada dar vaistus, jeigu vaistais sumažini, tai pernelyg gali tiesiog numušti. Tai arba susilaikyti reikėtų tuo metu nuo vaistų, arba nebadauti žmogui. Žmonėms sergantiems diabetu, čia toks šiek tiek sudėtingesnis irgi atvejis, dėl to, kad cukraus kiekis kinta ir gali būti tokio kaip netikslumo, per daug cukrų galima netyčiom numušti. Be abejo, badavimai, visi detoksai, apie ką kalbėjom, tiek aš, tiek Asta, tai negalimi neštumo metu, maitinimo metu. Tiem, kurie yra turėję net ir praeityje mitybos sutrikimų, tokių kaip bulimija, anoreksija, tai nerekomenduojama eiti į badavimus, tiesiog kūnas turi tokį polikį save sekinti, tai geriau to nereikia. Be abejo, kada yra mažas labai žmogaus svoris, nereikėtų daryti. Ir kada žmogus serga aktyvioji lygos fazai. Pavyzdžiui, būna, sako, nu va, žadu badaut, bet dabar pas mane temperatūra, sloga, tai ar aš čia galiu badaut? Ne, pirma pasveikti, paskui badauti. Tai tikrai to nerekomenduoju. Labai gera frazė daktaro Otto Buchingerio, senai daugiau nei prieš šimtmetį pasakyta, kad iš visų natūralių gydymo priemonių man iki šiol didžiausią įspūdį padarė badavimas. Ir šitas žmogus tyrinėjo badavimo poveikį pacientams, naudą ir šitos žinios iki šiol irgi yra puikiai išlikusios. Ką aš galėčiau rekomenduoti iš tų tokių praktinių momentų, vat jeigu jūs sugalvojat tokiam prailgintam badavimui kelias dienas pabadauti, tokie top keli punktai nuo manęs, kad neeksperimentuokit savarankiškai, jeigu esat sergantys kažkokia tai liga, kur reikia galbūt pasitarti su gydytoju, tai jūs ir pasitarkite geriau. Ir taip pat įsigilinkite į pasirinkto badavimo tipo rekomendacijas, o ne tai, kad vat paskaičiau ten pasigūglinęs kažkur kažką ir dabar jau badauju, bet vat supratau, kad čia kažką ne taip darau. Tai geriau prieš tai pasidomėti ir tada jau eiti į badavimą. Pirmosios 2-3 dienos būna sunkesnės, toliau badaujant, ten 5-7 diena yra daug lengviau ir dėl to aš mėgstu arba protarpinį nevalgymą, arba tokį vat kelis kartus į metus ilgesnį nevalgymą. Tiesiog padeda kūnui mano lengviau įsivažiuoti, kad aš po 2 dienų jaučiu, kad nebėra to alkio. Badaujant ilgiau nei 2-3 dienas rekomenduoju valyti žarnyną, apskritai ten vieną kitą dieną, tai gali tam momentui suveikti ta pati senos lapo arbata, apie kurią gydytoja Keturkienė kalbėjo, bet tai yra momentinis tas dalykas, to nereikia vartoti nuolatinai, tai yra tam kartui. Bet daug kam, kas pradeda badauti, ta senos lapo arbata arba nesuveikia, arba jie ten turi užsitaisyti 2 dozę. Tai valyti žarnyną klizmą arba hidrokolonoterapiją klinikoje, tai kuo puikiausiai tinkantis dalykai. Po ilgesnio badavimo atsakingai grįžti į mitybą, neprisivalgyti, tai dažniausiai prasideda nuo skysčių, sulčiavimo arba visą dieną arba pusdienis, priklausomai nuo to, kiek laiko buvo badauta. Kuo ilgesnis badavimas, tuo ilgesnis sugrįžimas į mitybą. Ir reikėtų nepamiršti, kad grįžus į mitybą reikėtų pagerinti savo mikrobiotą, savo gerąsias bakterijas, vartojant probiotikus. Aš vis tik rekomenduoju jums atkreipti dėmesį į gerųjų bakterijų skaičių probiotikų, kurie yra vartojami. Rekomenduoju, kad būtų bent 450 milijardų gerųjų bakterijų, nes tie 20 milijardų, 30 milijardų įėjo, išėjo, nepasiliko, nebent ten toks nuolatinis vartotojas tampi. Tai rekomenduoju tiesiog žiūrėti visada į pakuotės ir žiūrėti į kiekį, kad būtų pakankamai didelis kiekis gerųjų bakterijų.
Dar galiu trumpai pasidalinti, kol neskamba varpeliai apie savo badavimo patirtis. Tai kaip ir minėjau, kad badavimais pati susidomėjau maždaug prieš 9 metus per savo asmeninę problematiką. Įsisirbė erkė su Laimo liga, tada sekė 20 dienų antibiotikų vartojimas, tada mano žarnyno mikroflora pasiuto, nes kandidos grybelis išvešėjo ir aš nesupratau, kas man yra, kodėl man nuolat pučia pilvą, kodėl aš blogai jaučiuosi. Aš tada visus probiotikus, ką radau vaistinėse, išbandžiau, man niekas nepadėjo. Pradėjau tada keisti mitybą, atsisakiau cukraus, gliuteno, karvės, pieno produktų, pradėjo gerėti reikalai, bet realiai aš taip metus laiko gyvenau tokioje emociniai įtampoje nuo to, kad mano pilvas streikavo, kol galų gale į mano rankas pakliuvo mano mokytojo meistro Manteko Čija knyga apie detoksą ir ten žiūriu, o, reikia badauti, 5 dienos yra schema, dar aš ten pasikonsultavau su kitais instruktoriais iš savo srities, nes esu sertifikuota Qigong praktikų instruktorė. Ir nėriau aš į tą badavimą, tada per pažįstamus atradau probiotikus, kur būtų 450 milijardų gerų bakterijų. Ir tada pavyko man atstatyti savo žarnyną, pavyko grįžti į normalų pilvo darbą, normalų ir tuštinimuose. Ir po truputėlį aš supratau, kad tai noriu, kad taptų tokia kaip norma ir būna kartą į metus aš pabadauju, būna 4 dienas, nu prieš mėnesį dabar 4 dienas badavau, praeitais metais badavau 10 dienų, nes aš jaučiau, kad man taip reikia. Būna kartais, kad tais metais visai nebadauju. Ta prasme, aš klausau savo kūno, klausau, ko jisai nori. Šiais metais tokius trumpesnius gal darau, vat 4 dienas, nes kitą savaitgalį vėl 3 dienas nevalgysiu, nes vedu sąmoningo badavimo stovyklą, tai jau tenka su kompanija irgi nevalgyti, nes kitaip nepajausi, kada pasiūlyti vandens arbatos atsigerti. Bet iš principo, tai prie sąmoningo badavimo galima kūną pripratinti. Pirmi kartai jie gali būti tokie, žinai, banguojantis. Čia esi ant bangos, atrodo, kalnus nuversi, nesvarbu, kad ten 5 diena be maisto. Praeina 2 valandos ir taip, tik taip pagulinėti. Iš principo, judėti reikia. Tai, ką ir mokslinė literatūra yra daug, judėti reikia. Mes aktyvinam limfotaką. Tai ne tik tai, vat, kaip aš ten toj lauko erdvėj su bambukinė šluota stuksenausi, bet taip pat ir vaikščioti, nes vaikščiojimas, judėjimas puikiai aktyvina limfotaką, lengvos mankštos, jos puikiai tinka prie sąmoningo badavimo ir gali padėti mums lengviau detoksikuotis, lengviau apsivalyti mūsų organizmą. Tai aš tikiuosi, kad jums buvo įdomu, kad aš pateikiau ne tik tai tų mokslinių faktų, bet ir šiek tiek iš savo patirties. Šiaip galit mane feisbuke susirasti, Edita Senku Šimkutė, aš reguliariai vis ir šitą temą parašau apie sąmoningą badavimą. Yra dar mano puslapis badavimas.com, ten yra dar dalykų, ko aš nespėjau pasakyti, manau, rasit vertingų aspektų. Ir jeigu yra kažkoks vienas kitas klausimas, manau, dar galima gal atsakyti. Turit klausimą, ar ne? Mums reikia, kad mikrofoną, žinokit, būtinai. Kad girdėtų ir kas va. Mano klausimas yra apie cukrinį diabetą. Skirtingose skaidrėse skirtinga informacija. Vienu atveju antro tipo diabetą badaut reikia, o paskutinėje skaidrėje nerekomenduojam, kaip vis dėlto atrasta protą. Todėl, kad skirtingose moksliniuose straipsniuose informacija yra pateikiama skirtingai ir aš geriau vadovaučiaus tuo, kad geriau tada susilaikyti ir nebadauti, arba jeigu badauti turint cukrinį diabetą, tai tada su medikų priežiūra, su kelis kartus per dieną testavimu, koks cukraus kiekis, atitinkamai kiek gerti ar negerti vaistų, kad tai būtų ne taip aklai, kad nu, maždaug čia gal tiktų. Tiesiog tai yra atsakingi tokie momentai, kur nereikėtų visai taip palikti likimo valiai. Dar oponuojant pasakysiu, kad nei vienas medikas, kurio paklausi, jie
endokrinologai niekas nerekomenduoja badauti su cukriniu diabetu. Nei pirmų, nei antrų, nei penkioliktų. Taip, tai aš užtat ir sakau, aš irgi nerekomenduočiau badauti, bet kai kurie tyrimai buvo atlikti ir teigiama kaip ir geras poveikis, bet toks labai paklaustukų tam tikri kiti dalykai. Dėl to ir sakau, finale ne. Nu, kaip jūs žinote, Latvijoje yra badavimo klinika, turbūt daug kas žino. Esu buvus ten ir badavus 10 dienų. Tai jie vienareikšmiškai siūlo badauti su bet kokia liga, po priežiūros, su klizmom, su kraujo tyrimais. Tai kaip patikėti, kuriuo patikėti? Tai aš jums ką tik ir pasakiau. Tai jeigu tai daryti su medikų priežiūra. Tai jie, kadangi tą taiko, tai atitinkamai žmogui ir prižiūri. Kad jeigu kažkas atsitinka su sveikata ne taip, galėtų ir sureaguoti laiku. O šiaip sveikam žmogui, tai tas savarankiškas badavimas, ten 3, 5, 7 dienos yra pakankamai saugu. Ir kadangi žmogus gali būti be maisto 30 dienų, tai pas ką būna didelės akis, kad nu kaip aš čia būsiu 5 dienas be maisto, tai niekas nemiršta nuo 5 dienų be maisto. Norėjau dar paklausti dėl sulčiavimo. Esu girdėjusi prieštaringų nuomonių, kad iš vis nerekomenduojama netgi kelių stiklinių per dieną, reikalinga geriau suvalgyti vaisių, nes reikalinga ląsteliena ir kad taip dar kenksmingiau ten apkraunamos kepenis ir cukraus lygis ir panašiai, kad netgi nu, tas sulčiavimas, dabar vėl matau badavimą kaip tą sulčiavimą, tai gal nežinau, nesikeičia. Jeigu geriamos apelsinų sultis, tai geriau nieko negert. Ta prasme, tai reikia pasirinkti, kas per sultis, kad tai būtų daugiau daržovių, kad tai būtų ne per saldu. Nes nu, lygiai taip pat, kaip ten apie kokią mono dietą, kada žmogus pasirenka ten pernokusių bananų visą dieną pasidaryti, tai nu, jam vėlgi toks įgaunasi vos ne kaip šokoladą valgyti. Tai reikėtų tiesiog sultis pasirinkti irgi tokias, kurios būtų neutralesnės ir dažnu atveju sulčiaujant netgi rekomenduojama skiesti sultis per pusę su vandeniu ir tokiu būdu, pavyzdžiui, išeidinėjant iš badavimo, tai obuolių sultis rekomenduojame skiesti per pusę su vandeniu, tam, kad nebūtų pernelyg didelis krūvis mūsų organizmui ir galėtų lengvai adaptuotis. Ar dar yra klausimų? Aš noriu vieną klausimą paklausti labai Editos dar. Vis tiek buvo tas pirmas kartas, kada pradėjot badauti. Kas buvo tuomet sunkiausia, su kuo susidūrėt pati iš savo patirties? Aš manau, kad su vidiniam baimėm, su nepasitikėjimu, kad kaip aš jausios, o kaip čia bus. Aš net mamai nesakiau, kad badauju, nežinau, kad jeigu pasakysiu, tai bus didelės akis ir sakys, vaikeli, tu numirsi. Tai aš jai paskui pasakiau, mam, aš badavau 5 dienas. Ir tada jau buvo, tai iš pradžių ta reakcija aišku buvo, kad, nu, kaip čia tu, praėjo kokie gal 3 metai ir pati man sako, Edita, surašyk man badavimo planą, aš irgi noriu badauti. Ir mes tada kartu badavom, aš 7 dienas, jinai 5 dienas, taip kad daugiau tos baimės, o kas bus, o kaip aš jausiuos, nes visi mes turim tą patirtį, kur vieną dieną nevalgom arba pusdienį nevalgom. Pavyzdžiui, kažkur stresas, važiuojam, keliaujam ir visą dieną nepavalgėm ir paskui pareina tas toks rankadrebis. Tai kada mes einam į sąmoningą badavimą ir mūsų tempas nėra tas toksai stresinis, bėgu, lekiu, o toksai ramesnis, tos pačius naminius reikalus ir darbus galima padaryti, bet tokiu ramesniu tempu tiesiog ir geriant pakankamai skysčių, nestresuojant, tai atitinkamai savijauta yra daug geresnė. Ir nereikia bijoti, kad jausies taip pat, kaip kad tą vieną dieną nevalgant, nesakau, tas po 3-4 dienų aš tikrai daug geriau jaučiuosi, negu vieną dieną nevalgius, todėl jeigu jau rinktis, tai arba protarpinis, arba iš karto 5 dienas. Tos po 1-2 dienas, tai sunkesnis netgi variantas, sakyčiau. Dėkui labai. Dėkui. Na ką, plojimai mūsų Editai.